Sveiki, šią pamoką susipažinsime su static tipo kintamaisiais. Na, pradžioje galiu pasakyti tiek, kad static tipo kintamieji yra bendri visiems objektams. Bet prižadu bus aiškiau, kai viską pademonstruosiu vizualiai. Visų pirma, einame į šalutinę klasę. Na ir šioje programoje mes kursime, kad ir kažkokį tai klubą. Tarkim prisijungimą prie klubo ir kiekvieno klubo nario informaciją nusiųsime per konstruktorių. Na, dabar galbūt tiesiog pradedam rašyti programą, reikės lokalių tarpinių kintamųjų. Vienas vardui, kitas pavardai. Ir dar vieną, tiesiog dabar susikursime statinį kintamai, kuris bus bendras visiems klubo nariams šiuo atveju. Ir tiesiog jis nurodys, kelintas yra kiekvieno klubo nario numeris. Štai čia rašoma žodelis static. Po private ir prieš 100 ir gal tiesiog pavadinkime numeris. Na, dabar kai susikūrėme lokaliuosius kintamuosius, galime pradėti apsirašinėti konstruktorių, kadangi, kaip jau minėjau, reikšmės siūsime per konstruktorių. Ir dabar parametruose nusirodysime dvi reikšmes, kurias mes norėsime nusiųsti, tai bus tiesiog vardas ir pavardė, o numerį pati programa apsiskaičiuos automatiškai. Taigi pirmas bus string tipo vardas. Kaip jau ir minėjau, pavadinimus parametras kintamiesiam suteikiam skirtingus nei lokaliesiam, kadangi tai galima, tokiu būdu galima išvengti painiavos. Na ir dabar priskiriame tas reikšmes. Ir dabar kintamajam numeris tiesiog suteikiam kažkokią tai, reiks suteikti kažkokį tai pokytį, na ir aš viską toj pakomentuosiu. Visų pirma, manau, kad reikia kintamajam numeris pradinę reikšmę prisilyginti nuliui, kadangi šiuo atveju, jeigu nebus nei vieno nario, tai nebus ir jokio numerio, tiesiog galiu pasakyti, kad jeigu kažkokį tai narį pridėsime štai čia per konstruktorių, tai automatiškai numeris padidės vienetu. Ir tiesiog dabar išvedame spausdinimo sakinį vartotojai. Kad parodytume, jog tiesiog sėkmingai pridėjome šį narį į grupę ar klubą šiuo atveju. Narys. Na ir ką tiesiog šitas sakinys darys, kaskart, kai mes per konstruktorių, kaskart nusiundus kažkokias tai reikšmes per konstruktorių ir šiuo atveju pridėjus dar vieną narį prie mūsų klubo, priskiriame vardui reikšmę, pavardį reikšmę ir tiesiog padidiname klubo narių skaičių vienetų. Na, šis spausdinimo programa, procedūra tiesiog vartotojui praneša, kad toks ir toks vardas ir pavardė sėkmingai pridėtas į klubą ir jo numeris yra štai toks. Na, o dabar turbūt žinote, kad analogiškai
norint įterpti iš tai šią vietą kažkokią tai kintamą reikšmę, turime rašyti to kintamą pavadinimą. Taigi, pirmas bus vardas, antras bus pavardė ir trečias bus numeris. Na ir dabar tiesiog einame į pagrindinę programą ir susikūrėme kažkokį tai šalutinės klasės objektą ir tuo būdu nusinčiame reikšmę štai šiuose parametruose. Na, tarkim, bus vardas Jonas, pavardė Jonaitis. Na ir galbūt štai čia pamiršau pridėti žodelį new, atsiprašau. Na ir dabar tiesiog paleidžiame programą. Ok. Na ir štai rašo Jonas Jonaitis, sėkmingai pridėtas į klubą, jo numeris yra vienetas. Na, dabar susikūrėme dar vieną objektą. Vėlgi paleidžiame programą. Ir atsiprašau, viską atspausdino vienoje eilutėje, kadangi nepadėjau tiesiog štai šio ženklo, kad kaskart spausdinant informaciją apie naują narį, skirtuką perkeltų į naują eilutę. Taigi vėl paleidžiame programą. Na ir štai, Jonas Jonaitis sėkmingai pridėtas į klubą, jo numeris yra vienas. Petras Valančiūnas sėkmingai pridėtas į klubą, jo numeris yra 2. Na irgi matote, štai čia paprastiem nestatiniam kintamiesiam kas kart suteikiant kažkokią tai reikšmę, tiesiog tą reikšmę ir atspausdina, bet statinis kintamasis numeris kas kart savo reikšmę padidina vienetu ir tiesiog nepriklauso, koks yra klubo narys, tiesiog numerį rodo visiems. O jeigu šis kintamasis būtų nestatinis, tuomet tiesiog tų reikšmių neįsaugotų, kadangi štai šie objektai vienas kito negali matyti. Manau, tai logiška, kadangi kad ir kokiam klube tenai užsiregistruojantis negalite matyti kitų narių, tiesiog galite sužinoti, koks yra jūsų numeris. Na ir tiesiog pabandome, nutriname žodelį static, paleidžiame programą, ok. Ir štai matote, Jonas Jonaitis sėkmingai pridėtas į klubą, jo numeris yra vienas, Petras Valančiūnas sėkmingai pridėtas į klubą, jo numeris yra vienetas. Na, taigi, ką norėčiau pasakyti apie statinius kintamosius, jie tiesiog yra bendri visiem objektam, tarkim, šalutinės klasės. Na ir toks yra jų privalumas, kad jie gali būti, va, kad ir tokioje situacijoje registruojant klubo narius skaičiuojami, vartojami. Tai pagrinde būtų esmė tokia, kad apsirašantis kitą tos pačios klasės objektą, tiesiog vienas kito tie objektai nemato ir tuo atveju nemato šiti kintamieji, vardas ir pavardė, kurie tiesiog kas kart siunčiant reikšmės įgyja vis kitą reikšmę ir senesnės neįsaugo. Na, o static tipo kintamasis yra bendras visiems objektam. Tai tiek šioje pamokoje. Jei kyla klausimų, klauskite, rašykite ir iki susitikimo kitose pamokose.